Ar tu rašuoji šiukšlės? Yes. Nelabai. Taip. Kodėl? Dėl to, nes klimato kaita vis didėja dėl tų nerūšiavimų. Nežinau. Nežinai? O kodėl? Ar tiesiog, kad tai sunku? Nežinau. Tiesiog nenori. Nu, gal pamirštu arba sunku, nu, ne. Kad laikyčiau gamtą. Ir nes noriu saugoti aplinką. Tada ar gamtą saugo? Nes kad apsaugočiau pasaulį. Kad apsaugotum pasaulį? Ar ne, kad tėvai liepė? Ne. O ką manai, kas būtų, jeigu žmonės nerūšuotų? Ledynai ištirptų. Būtų vandenis užteršti ir visą žemę būtų užteršta. Bet tada labai mėtytųsi šiukšlių belenkur, visur, patalpose, stovyklose, galėtų, nebūtų laisvos vietos žmogui, būtų visur šiukšlės. Būtų žiūrėjai numirę, būtų upės nešvarius. Kaip manai mokykla padeda rūšiuoti? Nors padeda. O kaip manai padeda? Pastatė naujas šiukšliadėžės. Taip. Kaip manai? Kaip padeda? Nes ten vaikais padaro ten tokias šiukšliadėžės su užrašais, kad plastikas, popierius ir stiklas. Ir tai vaikai skatinasi rūšiuoti. O kodėl? Kaip manai, kad padeda? Ką daro mokykla, kad padėtų rašuoti? Jis rašuoja šiukšlės į stiklą, į plasmasinį. Ne. Kodėl taip manai? Nes, pavyzdžiui, yra paprasti ne tokie konteineriai, arba yra tokie konteineriai, bet visi meta, kas kur nori, tiesiog nežiūri. Ar žinai, ką reiškia žodis išnykęs? Taip. Ką reiškia? Kad jo nebėra amžinybė. Ką reiškia? Nu, kad kai miršta ir išnyka, kad padingsta kažkas. Jo. O ką reiškia? Nu, jis reiškia, kad tiesiog jo nebėra. Kodėl bloga? Ne, nes bus nešvari kamta. Žmonės pradės teršti aplinką dar labiau. A ne, o kaip tai galima išvengti? Sukurt robotus. Manau, gyvensim tarp šiukšlių.